Taip, pirmiausia, treneriai, jūsų mintis apie rungtynes. Pirmas kėlinys. Manau, kad labai mes lengvai paleidom Šiaulius į priekį, o Šiauliai ta komanda, kuri žaidžia laisvai, žaidžia greitai ir kai tu nespėjai net sugrįžti į gynybą, kad ir po įmesto ir leidi iš karto ten užmetimus, dėjimus, tada pasiusta emocija ir nu, niekaip atrodo ir antroji pusė ta gynyba tikrai ženkliai pagerėjo ir galimybių kažkiek kabintis atsiranda, bet procentai tiek baudus 50% ir metė mažai, iš tikrųjų 14 pražangų, 15 baudos metimų, Šiauliai greit susirinkdo tas bonusinės tas situacijas, tas keturias pražangas ir būtent su liktuo mes pradėdom žaisti atsargiau kažkaip tai daugiau iš distancijos mes negu gaudyti tos ant prasiveržimų tas pražangas. Ir namie vėl 29% tritaškiai, aišku, praeitas rungtynės buvo 19, tai šį kartą geriau, bet tai nėra tie skaičiai, kurie namie turėtų būti. Pastaruoju metu didžiausia problema buvo gynyba, šį vakarą puolimas, ar tai galima būtų aiškinti su TJ Starkso nebuvimu? Dėl šitų vienų rungtynių sunku pasakyti. Taip, manau, kad puolime buvo momentų gerų, bet sakau procentai. Faktas, kad TJ tas žmogus, kuris galėdavo vieną susikurti metimus ir duodavo daug tų taškų ir paskutintas tas rungtynės iš vis labai daug. Bet iš kitos pusės taip, gynyba šiandien buvo išskyrus pirmą kėlinį. Tikrai jinai buvo geresnė. Vėl aibės klaidų, aibė momentų, kur Šiauliai nepasinaudojo mūsų klaidom, turim pripažinti, irgi šiandien nepataikė ir tritaškius tik 23%, nors gerai metanti komanda. Bet 18 atkovotų vėl polime kamoliu. Vėl mes dėjom du žingsnius atgal. Jau šiek tiek buvom apsitvarkę tą sektorių, šiandieną vėl įpuolėm į tą bėdą. Aišku, ten, sakau, yra tų teigiamų dalykų, iš kas liečia gynybą, bet dėja šiandien to nepakanka. Ar jau yra iškesnis situacijos su TJ Starksu, kuris išvyksta ir ar jau... Ne, čia ne, klausimas ne man, šiai minutai net negaliu atsakyti. Ar matote potencialų iš jaunų žaidėjų, kas galėtų išpildyti šią netiktį, atrodo, rezultatyviausias viso Alkelo žaidėjas, kas turėtų labiau iš jaunųjų gynėjų pasitemti? Visi, aš manau visi. Čia tikrai nėra individuali sporto šaka ir didžiai gerai žaidė mum polime, daug taškų mesdavo, bet vėl tie rezultatai buvo dideli, mes vis tiek pralaimėdom rungtynės, tai bet kokio atveju klubas ir mes bandom ieškoti įvairių situacijų, kaip gerinti žaidimą, kaip pagerinti turnyrinę lentelę iš tikrųjų. Mitro Tichonovas debiutavo rungtynėse, kaip vertinate jo debiutą ir apskritai ko tikitės iš jo krepšininko ateityje? Iš tikrųjų, Dima atvažiavo labai greitai čia ta pasaulinė situacija ir tas ta nelemta rusų invazija į Ukrainą, dėl kurios, aišku, pirmiausia, didžiausia užuojauta Ukrainos gyventojams ir džiugu, kad jie taip kariauja ir kovoja už savo šalį, bet sužinojus, kad Danielius iškrenta ilgam laikui, tai vėl žiūrim, tai iki sezono pabaigos liko grubiai 5-6 savaitės, jisai panašiam laikui iškrito. Tikimės, kad gal dar galės spės, tai mums iš karto prireikė greitai ieško didelio ir ta Ukrainos situacija lygos pačios. Tai padiktuoja sąlygas, kad galėjom pasikviesti greitai jį. Tai faktas, kad važiavo prieš 2 dienas, važiavo automobiliu, yra užspausti tam tikri net nervai ir nu, suprantam, iš tikrųjų, matom potencialą, matom, kad tai yra tas kūnas, kuris mums turi atstovėti ir šiandien, jeigu atvirai, mes netiek dvigubinom, praktiškai net nedvigubinom varžovų, tik tai tose mismačio situacijos, tai kažkiek tai jau jisai mums tos naudos duoda, bet aš tikiu, kad su kiekvienom rungtynėm jo žaidimas tikrai gerės. Bendras vaizdas atrodė, kad ant salėje daugiausiai duodavo priekį iš tų Omarų Sylai. Kas netiko jo žaidime? Ne, nemanau, kad jisai daugiausiai gavo. Kiti keli žaidėjai šiandien gavo žymiai daugiau velnių dėl to, kad buvo pamestos galvos tiek polime, tiek gynybai. O iš Amaro pusės tai vėl, jisai kaip ir skaičiai neblogi, 10.9 kamuoliai, bet nu, mes norim iš jo daugiau ir mes turim spausti ir norėtumėm ir viską darysim, kad jisai būtų dar didesnis ramstis gynybai. Nes turi labai ilgas galūnės, jisai gali blokuoti metimus,
bet tik ne blokais gali padėti gynybui, gali būti tiesiog platus, kaip treneriai sako, rankos plačios, baudos aikštelę gali uždaryti. Iš to, toj vietoj jisai šiek tiek per susigūžęs, gal taip pasakysiu. Ačiū. Ačiū. Tai pirmiausia, treneriai, jūsų mintis apie rungtynes. Rungtynės nebuvo lengvas, nors ir sugrįžo visi žaidėjai, turim visus iš po traumų, bet tos tokios kondicijos geros nėra, tai vat Giedriaus Staniulio iš vis neišleidom, nors jis ir bandė jau sportuoti. Tai tokia gal nebloga pradžia, turbūt išbalansavo ir dingo tokia koncentracija, man nepatinka, kad tai būna. Paskui tokia daugiau individualiai žaidėm, tai gavosi nelengvos rungtynės, bet šiaip pergalė yra pergalė. Kokia Giedriaus Staniulio situacija, galbūt jis jau galės žengti ant parketo rungtynės su Alytumi? Taip, jisai galės, jisai šiandien būtų galėjęs, bet sakau, ta gera pradžia, gerai žaidė ir Nemo, ir Urbutis, tai, kaip sakant, naudodamės į progą dar davėm palisėti. Šiandien treneriu 8 žaidėjų rotacija, realiai vertėtės, 4 žaidėjai žaidė daugiau nei po 28 minutės, ar jau grįžo į savo įprastą fizinę kondiciją žaidėjai po COVID-19, ar jau galite sakyti, kad jau optimali sportinė forma? Aš manau, kad grįžta, kas geriau sužaidė, tai tie jau grįžo, kas blogiau, tai reiškia negrįžo, nes buvo tų nusiskundimų, nors mes ir sportavom, bet buvo nusiskundimų, tai tas, tai su virškinimu, tai čia vat, sako, kad čia COVID padariniai galbūt ir taip toliau, nu, kokia yra situacija, taip ir verčiamės, nėra čia ką verkti, dirbam ir tiek. Jonathan Elmaras ir Donatas Sabeckis vėl atrodė vienas kitą puikiai papildė, Sabeckis 10 rezultatyvių perdėjimų, Elmaras puolime daug improvizacijos. Atrodo, kad jie puikiai atitinka jūsų žaidimo filosofiją apskritai, kalbant apie visą sezoną, kiek smagu komandoje turėti tokius kūrėjus, kurie atrodo tinka jūsų idealiai filosofijai. Treneris nori lengvesnę savo darbo, kad būtų žaidėjai, kurie yra kaip treneriai, kad jie aikštelėje vykdytų. Nu, per treniruotės taip ir yra. Per treniruotės mokau aš, kolegos, treneriai moko. Per varžybas jie tą turi padaryti. Varžybose, rungtynėse keičiasi situacijos, reikia išskaityti ir taip toliau. Ir kada tu turi žmonės, kurie moka įvertinti, kur čia varžovo silpnesnė vieta, tai treneris turi džiaugtis. Tai aš Sabeckį kviesdamas tikėjausi, kad vais toksai bus, kur žaidžia daugiau dėl komandos ir Džonas dabar viską supranta. Aš nedraudžiu jam tą improvizuoti, nedraudžiu atakuoti, bet vis paraginu, kad reikia žaisti dėl komandos, nes visi esam vienas kumštis, tai visi turi pajust malonumą. Ačiū, treneri.